įvykiai ir komentarai. Sveiki, čia įvykiai ir komentarai. Aptariam įdomesnius savaitės politikos siužetus. Na, o šiandien prie mūsų jungiasi Ramūnas Terleckas, Verslo klasės redaktorius. Sveiki, Ramūnai. Labą dieną. Na, o Vytautas, sveiki, Vytautas Bruveris iš Eltos, tikiuosi, tuoj prisijungs prie mūsų telefonu. Kągi, pradėkim, klausytam dar reikia pasakyti, kad jų taip pat laukiam ir kviečiam skambinti studijos telefonu 2-4-3-1-4-3-1, Vilniaus kodas 85, žinių radio programėlė taip pat įjungta, drąsiai brūkštelkite ją, jeigu norit replikuot, klaust ar savo temą mūsų diskusijai pasiūlyti. Na, pradėkim gal nuo šviežiausių dalykų. Naujausia, žiūriu, Delfi portale Spinter tyrimo apklausa, prezidentinė apklausa, tradicinė, čia kas mėnesį vis prasisuka kandidatai ir Nausėdo šansai didžiausi, Vėgėlė su Ingrida Šimonyte susilygino jų šansai. Gal, Ramūnai, nuo tokio klausimo, kas pavojingesnis Gitanui Nausėdai, Ignas Vėgėlė ar konservatorių kandidatas rinkimuose į prezidentus, jeigu tokia kompozicija kandidatų išsilaikytų ir po poros metų? Geras klausimas. Gal daug kas yra pavojinga, gal mes dar nežinome. Ponas Vėgėlė taip visai netikėtai iššoko į rinkimų traukinį, jeigu sakytume, na, rinkimai dar neprasidėjo. Dar kol kas neiššoko ir regis iššoko. Išlaiko intrigą. Traukit, taip, reikėtų turbūt įvardinti. Tai sunku dabar spręsti, dar iki tų rinkimų gan ilgas kelias. Ir šiaip žiūrint, na, iš mano pozicijos, aš nebūtinai ne, ne su teisus, man Ingrida Šimonytė atrodo pavojingesnė galbūt šiek tiek. Prezidentui, bet būnant premjere, jos įvaizdis rinkėjų tarpe kartais dėl kokio nors pabrangusio brokulio gali nukristi. Tai labai daug rinkėjų net nesuvokia, kokiomis krizių metu gyvename ir kas tas krizės kažkiek tai valdo. Tai čia yra vienas trūkumas Šimonytei, o ponas Vėgėlė, tai jisai... Prisipažinsiu, kad nesiku kiekvieno jo žodžio, tai jisai pamirga vis to viešojo erdvėj, kas jisai per kandidatas ir kokios yra labai konkrečios, koks konkretus požiūris į Lietuvos valstybę ir kaip ją reikia vystyti. Man dar sunku pasakyti, yra tokių pašnekėjimų, tai tie pašnekėjimai, žinokit, ir žmogui ir emocijos kartais prasiveržia ir ne visada tu matai tikrąją viziją, jeigu jinai yra. Kągi, kaip sakė... Tai turbūt nėra didelio pavojaus, myli jį visi, taip, mėgsta, nežinau ar myli, bet mėgsta, šnekais. Šiaip ir pralošti. Pralošti rinkimus turbūt iš einančio prezidento, nors beje, Valdui Adamkui buvo taip, pralošė rinkimus einantis prezidentas, tuomet, man atrodo, su Paksu, kai konkuravo, bet štai pralošti šiai prezidentui einančiam reikia turbūt rimtų didelių klaidų padaryti, bet Vytautą Bruverį dar įjunkim į pokalbį, Eltos vyriausiai redaktorių, Vytautai, sveiki. Labą dieną. Ačiū, kad prisijungėt prie mūsų. Nu, mes taip atsispyrėm nuo šviežios apklausos prezidentinės. Vytautai, jūsų akimis, kas pavojingiausias Nausėdai šiuo atveju? Šimonytė, Vėgėlė, Skvernelis, Blinkevičiūtė ar dar ten iš kitų išvardintų? Nu, tas pavojingumas toks sąlyginis yra, bet manau, kad taip išliekant to sąlyginumo rėmuose, tai be abejo Vėgėlė. Visiškai neatmestina mano nuomonė, jeigu taip ir toliau vystysis reikalai, tai kad jisai su Nausėda, po Nausėdos antras realiausias kandidatas bus patekti į antrąjį rinkimų turą. Tai, o kiti tokie kandidatai, Skvernelis jau aiškiai konkrečiai pasakė, kad nedalyvaus prezidento rinkimuose, jeigu būtų dalyvavęs, tai jisai dar irgi toks būtų iš tokių pavojingesnių, arba bent taip, kaip čia pasakysim, rimtų tokių alergenų Nausėdai, tai toks vat, vienintelis iš tokių didžiausių tokių vat, faktorių turinčių neraminti Nausėdą, tai Vėgėlė be abejo.
Eis Vėgėlė jūsų nuomonė ar ne, nes šiai visokių versijų yra ir gandų, o kaip jums atrodo? O kokios tos versijos ir gandai? Man atrodo, kad tai yra... Nu, versijos ir gandai, kad galbūt labiau į Seimo partiją kažkokią pretenduoja ir mobilizuoti savo elektą. Mano nuomonė, tai yra seniai jau visiškai akivaizdu ir kiek aš ir turiu tos tokios, nežinau, nu, aišku, tos kuluarų, politikos kuluarų, miško, šarkos, visko priešneka, bet mano nuomonė, tai yra akivaizdu seniai, kad jisai dalyvaus prezidento rinkimuose. O Seimo rinkimų projektas tai toks yra kaip atsarginis alternatyvinis ar papildantis. Aišku, Seimo rinkimuose bet kokia organizacija, kurią jisai suburs po savim ar prie savęs, jinai turės gerus šansus ar nemenkus šansus surinkti tiek balsų, bent jau daugiamandatinį apygardą, kad suformuotų Seimo frakciją. Bet pagrindinis jo tikslas ir pagrindinė ten žvaigždžių valanda, kaip jisai ir pats įsivaizduoja, jo laukia, aišku, prezidento rinkimuose ir jisai tam ruošiasi seniai ir akivaizdžiai. Ramūnai, abejonių nekelia jums irgi? Vėgėlės būsimas dalyvavimas rinkimuose. Dar yra laiko. Kaip sakė Aurimai apie, kad Nausėdai gali tik tai kokią nors didelę klaidą sutrukdyti. Laimėti kitus rinkimus, taip Vėgėlė irgi gali paslysti kur nors labai lygioje vietoje. Tas tiesa, iki rinkimų daug laiko, tai čia visko dar gali įvykti. Ramūnai, ant ko statys dešinėje jūsų nuomonė? Tarp ko? Nu, konservatoriai, ant ko statys rinkimuose? Ar vis dėlto Šimonytė, ar kažkas kitas? Manau, Šimonytė. Nes, nu, lyderystės yra klausimas, tai jeigu jinai partija vesi į priekį, tapusi partijos narė, tai greičiausia, kad jinai bus partijos lyderė ir partijos lyderė nu, turėtų eiti, tada bandyti tapti ir prezidentę. Sutiktumėt su Ramūnu, Vytautai? Nežinau, aš kažkaip apskritai, jeigu būčiau dešinysis, tai būčiau dabar apniktas desperacijos. Jų padėtis apskritai yra tokia, nežinau, ką jie ten bestatytų ar bekeltų kažkokių tokių apčiopiamesnių šansų didelių, kol kas aš nematau. Nu, Šimonytė, taip žiūrint jos reitingus, asmeninius reitingus, jinai tokia pati galbūt būtų potencialiausia ir realiausia, nes kitų kandidatų, kad ir kiek ten būtų kalbama apie kokias nors naujas reitingų žvaigždės ar žvaigždutės, Anušauską ar panašiai, nu, čia tokia jau mažiausiai realios šnekos. Žodžiu, dešinieji, nei konservatoriai, nei apskritai valdantieji dešinieji, jie neturi realių jokių realesnių kandidatų, kurie galėtų, kaip čia pasakyti, atsiprašau, už klišę nuvalkėtą mesti iššūkį Gitanui Nausėdai rimtesnį. Tai kol kas šiaip viskas dėliojasi taip, kad antrajame ture kiekvieno dešiniojo laukia nelengvas pasirinkimas tarp Nausėdos ir Vėgėlės. Supratau. Gerai, kol dar tie rinkimai, na, ganėtinai už kalnų, yra kiti rinkimai, kurie ne už kalnų. Ramūnai, gal nuo tokio paprastesnio klausimo pradėkime apie savivaldos rinkimus. Formaliai lyg ir kampanija prasidėjus vyksta, bet realiai kažkokios labai jau didelės nuožmios kovos nesimato savivaldos rinkimuose, nors matyt kandidatai dar tik pradeda čia viens kitam į atlapus skipt. Klausimas mano paprastas. Kas paims Vilnių, Ramūnai? Jūsų nuomonė, jūsų vertinimu, kas turi daugiausiai šansų? Iš tikrųjų, tai nežinau, man pačiam už ką balsuoti, tikrai nesu apsisprendęs. Ir nelabai didelis pasirinkimas yra, tiesą pasakius. O šiaip tai, jeigu reikėtų lažintis, tai nesilažinčiau, tikrai. Bet netmetu varianto, kad Zuokas gali laimėti. Mhm. Pone Bruveriu. Irgi netmetu to varianto. Nu, žinot, taip netmetu varianto, bet ašgi klausiu jūsų nuomonės. Vat kas jūsų nuomonė turi daugiausiai šansų? Tai mes ir atsakom. O jūs klausėt tik apie mero rinkimus, ar yra apie tarybos rinkimus? Tai apie mero, gal nuo jų pradėjom čia personaliniai šansai didžiausi kieno? Nu, Zuokas
ir kažkiek pagrindo matyt turi tam, turi tos apklausos, kurias reklaminės, aišku, užsakomosios apklausos, kurias Majauskas rodo, bent kol kas jam patekti į antrą turą, bet aš net mėščiau, kad ir Benkunskas gali būti antrajame turė, o antrojo turo rezultatas, ypač jeigu jame yra Zuokas, yra nu, visiškai nenuspėjamas. Jeigu į antrą turą patenka Majauskas, Benkunskas, Zuokas, Ramūnai, kieno šansai didžiausi iš jų? Labai sunku atsakyti, nes konservatoriai vis dėlto turi savo tą tokį ištikimą elektoratą, o kiti šiek tiek blaškosi visą laiką, tai, aš turbūt sakyčiau, kad į antrą turą Zuokas ir Benkunskas gali patekti. Aišku, mūsų klausytojai taip pat jungiasi čia, žodžiu, Deividas rašo, ponui Terleckui tik brokolis pabrango. Čia prisimena tą jūsų pasažą su brokoliu. Na, pabrango, jeigu jau apie maistą, tai statistika sako 34%, regis pernai buvo maisto brangimas. Bet Algis klausia, ko jūs kimbat prie vėgėlės? Ar jis daro kažką nusikalstamo, kad dalyvautų prezidento rinkimuose? Nežinau, ar kas nors čia kimba prie vėgėlės, tiesiog kalbam apie kandidatus, apie galimus, apie apklausas, apie jų šansus ir nieks čia kol kas bent jau prie nieko nesikabinėja labai jau smarkiai. Padarom trumpą minutėlės per traukėlę, reklamai duoklę reikia atiduoti, po jos grįšim ir nersim turbūt į rinkimus, o gal dar kur nors likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Ramūnas Terleckas, Verslo klasės vyriausias redaktorius ir Eltos vyriausias redaktorius, naujienų agentūros Elta, Vytautas Bruveris su mumis. Tie, kas norėtų prie mūsų prisijungti, studijos telefonas yra 243-1431. Kągi rašo mūsų klausytojai, gal prateskim diskusiją. Jais Linas prašo pamėginti bent apytikriai padėlioti scenarius, kas balsuotų už ką, ir pamėginti vertinti juos procentaliai galimais rinkėjų balsais. Kaip suprantu, apie Vilnių. Vytautai, galit padėti palukštent Linui šitą temą? Scenarijai ir procentaliai, kaip viskas gali atrodyti? Ne, nežinau, čia toks, nu, jau visiškai būrimas, nu, ką reiškia scenarijai procentualiai. Čia kol kas galima pasakyti, kad konservatorių didžioji dalis elektorato balsuos už Benkunską, aišku, nes konservatoriai, o ypač Vilniaus konservatoriai, yra lojalūs partijos vadovybei žmonės savo daugumoje. Majauskas bandys, jau dabar bando tapti tokių, ne tai kad opozicijos, bet akivaizdžiai ne konservatorių ir netgi antikonservatorių tokių catch-all kandidatų. Lygiai toks pat bus Zuokas, tai čia Zuokas Majauskui dėl to taip natūraliai ir kažkiek matyti yra atitinka realią padėtį ir atitiks realią padėtį tos apklausos. Majauskas su Zuoku pagrindiniai, taip sakant, konkurentai, Benkunskui renkantis konservatorių balsus, konservatorių, kurie vis tiek, kadangi Vilniuje beveik per kiekvienus rinkimus yra vieno ar kitokio dydžio ta konservatorių banga, žodžiu, konservatorių, Benkunskui renkantis konservatorių balsus. O kiek visą tai atrodys procentualiai ir kokie čia scenarijai, ir ką reiškia scenarijai, kas čia turime omeny, tai jau čia toks yra, na, nežinau, beprasmis čia metu įsienimas. Supratau. Nu, žinot, čia scenarijai gal kažkokie tandemai rinkiminiai. Ramūnai Terleckai, vat aišku jums, kas už ko, kokia elektoralinė bazė, sakykim, Zuokas, Majauskas, Benkunskas, čia kuris ima labiau kairės, kuris dešinės ir panašiai. Tai jokio akivaizdu, kad vienintelis, galim pasakyti, už Benkunsko yra konservatoriai, gal šiek tiek Majauskas kaip toks na, naujai pasirodęs kovotojas už tiesą, gal irgi kažkiek konservatorių balsų gali paimti, bet turbūt nedaug. Tai vienintelis Benkunskas, aišku, o kiti iš tikrųjų, kaip Vytautas sakė, catch-all, ką gali sugauti. Iš šitos pusės tai, kaip ir pats sakė, lyg ir prasidėjo rinkimai, lyg, na, rinkiminė kampanija, bet jinai tokia
neryški, nelabai matoma. Visada būdavo savivaldybė ir merus gan neryški. Šitą komandą, bet toks susidaro įspūdis, kad nu, iš esmės tai niekas nieko nedaro. Viskas, nu, kai bus, tai bus. Kai bus, tai bus. Didelių pastangų niekas nededa. Čia tas liberalų kandidatas irgi, nu, nematyti, nu, nu, kažkiek tai gausi. Bet tai čia daugiau žiūri, turbūt jau į Seimo rinkimus, nes nu, nesimato noro laimėti tų rinkimų. Net galbūt iš Zuoko pusės, kai jisai šiaip kaip žmogus, kaip asmenybė, jisai sugeba šneikėdamas užsidegti. Tai yra tos daugiau tokio draivo. O pasiklausai Benkunsko, tai tas toks to pravos, nu, nieko ypatingo nepasako, nieko ten turbūt tokio. Aš nematau žmogaus, kuris norėtų būti meru, kuris iš tikrųjų norėtų ir degtų tuo, ir matytų ir Vilniaus viziją, ir kaip turėtų judėti. Čia kažkur tai skaičiau, kad galbūt būtų laikas išsirinkti Vilnietį Vilniaus meru, ne ką kitą, nes pajautimas miesto ir vis dėlto ir tradicija, ir kultūra yra kitokia, ir visiškai kitaip mato sostinę, tai gal, nežinau. Nuomonių yra įvairių. Trūksta ugnelės, Vytautai, ir jums? Trūksta, aišku. Tai čia į... O kodėl vis dėlto jos trūksta? Kodėl dar mums kažkaip ant sofos popkornų nieks nenuperka pasižiūrėti tas rinkimų kovas? Nu, tai čia minimum dvi priežastys yra. Viena tokia konkretesnė susijusi su einamąja viešosios erdvės konjunktūra ir politinės darbotvarkės, kad toje viešoje erdvėje politiniai darbotvarkiai kol kas dominuoja kitos temos. Tos nacionalinės politikos temos ir, aišku, globalinės geopolitikos temos, pirmiausia, karas Ukrainoje ir kažkaip politinės jėgos rinkimuose dalyvaujančios nepermušė jos su savo rinkiminiam darbotvarkėm. Kita priežastis yra ta, kad apskritai na, tęsiasi ta mūsų pagrindinių politinių jėgų ir apskritai politinės partinės sistemos krizė. Partijos yra, na, jos neturi nei vis dar neturi nei ryškesnio idėjinio potencialo, nei jas kamuoja ir kadrų krizė. Čia kur bedursiai kai kurios rinkimus tą patį vis galime pakartoti ir čia jau atsibodę esame matyti su savo tomis akivaizdžių dalykų konstatacijomis, kad partijos neturi ryškesnių, ypač naujų lyderių, tokių, kurie galėtų tapti tikrais ir nacionalinės politikos lyderiais. Nu, ką čia kalbėti apie tą nacionalinę politiką, kad mes matome savivaldos lygmenyje, tose pačiose didžiosiuose miestuose, tas pačias problemas nėra. Ryškesnių žmonių partijos turi mesti ten kokius nors Juozapaičius ar kitus, taip sakant, nujodinėtus arkliukus į savivaldos rinkimus. Na, o trečias dalykas galbūt yra tas, kad nu, vis dėlto savivaldos rinkimai yra savivaldos rinkimai, atsiprašau, už tautologiją išvalgę, kad išskyrus, pavyzdžiui, didžiosius miestus, ten kokia vat, Vilnių iš esmės, kiti didieji miestai, nors yra ir labai didus, bet jie vis tiek savivaldos rinkimai ten gal dar labiau užsidaro tose savivaldybės ribose. Ką jau bekalbėti apie mažesnės savivaldybės, kur tie rinkimai vyksta kažkokia rinkiminė kampanija, bet nei jos vaizdai, nei garsai, nei kvapai viešosios erdvės, nacionalinės viešosios erdvės nepasiekia. Tai vat tokios priežastys, manau. Tokia situacija, aišku, gyvybės norėtųsi daugiau. Ramūnai, Kaune yra intriga jūsų nuomonė, ar ne? Ne. Ne? Nėra. Nėra. Viskas aišku? Viskas aišku. Kodėl taip iš karto? Manot, kad nieks nepasispardys iš kandidatų dabartiniam? Manau, kad nepasispardys. Aš labai norėčiau, kad pasispardytų, bet tikrai nepasispardys. Nepasispardys, jis... Bartinis meras viską kontroliuoja ir jisai galima įpabrėžti kaip sėkmės istoriją. Na, išasfaltavo gatvę, atgaivino kauniečių pasididžiavimo savimi. Kaunas jau vos ne pirmas miestas Lietuvoje, Lietuvos širdis, paminklų pristatė, viską. Na, tai vis, kauniečiams tas turėtų patikti ir jie išsirinks kitas dalykas.
Kaunas visada buvo toksai miestas, kuris žiūrėjo į verslą, į, kaip čia pasakius, taip mandagiai. Tegul meras užsiema savo verslu, tegul daro ir būna kaip pavyzdys mums, kur mes irgi esame verslų žmonės. Tokia, aš ne apie verslumą kalbu, aš kalbu apie tą tokias tam tikrą kombinavimą ir mokėjimą suktis situacijose, moralė ir visą kitą pastumiant į šoną. Aš manau, kad politika turėtų būti moralė. Daug kas su manim nesutiks, bet man labiau patinka moralė politika ir turėjimas aiškių rėmų ir tų linijų, kurių peržengti negalima, kai mero sąraše ten giminės artimieji ir, nežinau, net gal šunį kokį trauks kada nors. Tai šiek tiek truputį ir taip apmaudu, kad Kaunas turės vėl šitą merą. Nežinau, gal kauniečiai iš tikrųjų džiaugiasi. Vytautai, labai trumpai, iki žinių nedaug laiko ir pabaigsim čia su tais rinkimais. Kaunas, jūsų nuomonė, viskas aišku ar ne? Viskas aišku, manau, taip, dėja. Kauniečiams šitas meras su visais savo verslais Rusijoje ir visiškai aiškia brutale, atsiprašau, už nevalstybinę kalbą kavenską prigimtimi visiškai tinka ir kol kas niekas tos jų meilės negali nugalėti. Darom trumpą pertraukėlę žinioms. Ramūnas Terleckas, verslo klasės redaktorius ir Eltos vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris šiandien su mumis. Po žinių grįžę pratęsim ir tada jau kitus dalykus aptarsim. Likit su žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Verslo klasės redaktorius Ramūnas Terleckas ir Eltos vyriausiasis redaktorius Vytautas Bruveris. Šiandien su mumis kalbame apie savaitės įvykius ir kviečia mūsų klausytojus jungti žinių radio programėlę arba studijos telefonu 2-4-3-1-4-3-1. Ir aišku, kertinė tema, testinė tema, viena svarbiausių temų – karas Ukrainoje. Ir Solidaras praėjusią savaitę apie jį daug buvo kalbama. Anot Rusijos gynybos ministerijos Solidaras užimtas, ukrainiečiai su tuo nesutinka. Na, kaip suprantu, patikrinti mums tos galimybės, kiek ten kas ko kontroliuoja ir nekontroliuoja, praktiškai nėra. Bet gal Vytautai Bruveri, kaip vertinti tą praėjusio savaitę siužetą su Solidaru ir mūšis dėl Solidaro, kuo jis čia toks svarbus simboliškai, ideologiškai ar ekonomiškai, strategiškai, kur čia to Solidaro tokia reikšmė ir svarba buvo? Na, pirmiausia, dėl to, ar užimtas Solidaras ar ne, tai aš manau, kad čia iš esmės jokių abejonių nėra, Solidaras užimtas ir ukrainiečiai, nu, jeigu mes turėsime omeny prezidento administraciją, kuri įpratus dabar pastaruoju metu skelbti apie pergalės, daugiau dabar taip vengia pastarosiam dienom kažką atviriau apie tai kalbėti, tai čia daugiau tokie yra, kaip pasakyti, viešųjų ryšių ir politikos dalykai, bet šiaip visi kompetencijos. Nerodyti pralaimėjimo tam tikro, nes nu vis tiek mūšio prasme tai pralaimėjimas. Tai vienareikšmiškai pralaimėjimas, bet šiaip ukrainiečiai, Ukrainos atstovai, nežinau, bent jau rimti žiniasklaidos kariškių, savanorių, nu ten, kaip pavadinsi, nepagadinsi, nu tai visi tą pripažįsta. Čia tas, jeigu turi omeny ten tą tokį tarsi neatitikimą naratyvų, kaip čia pasakyt, kad rusai skelbia, ar ten rusai tarpusavį dar ten pjovėsi, prigožinas. Tai aš gal ne tai, Vytautai, turiu omeny, bet vakar ir per žinias kažkurias mačiau, kad žodžiu, nu kažkas ten vat iš ukrainiečių karių užsidaręs sako, kad tai vat vėliava dar kabo ir netikėkit, kad viskas užimta. Matyt, nu žinot, matyt yra gal koks procentas ar keli procentai namų, kur ten dar ukrainiečiai yra įsitvirtinę, galbūt nėra taip jau su 100%. Ne, 100%, čia jis greičiausiai turi omeny tas kalbas apie tą ukrainiečių dalinį, kur šachta numeris 7 ir prie jo esanti tą vadinamą pramoninė industrinė zona. Tai taip. Čia dar administracinė riba Solidaro, faktiškai už Solidaro administracinės ribos.
dar buvusi teritorija, bet kiek suprantu pagal paskutinius pranešimus, jau ir jinai palikta yra ukrainiečių pajėgų. Tai čia ta prasme, o tai esmės nekeičia, jie pralaimėjo Ukrainos pajėgos mūšį dėl Soledaro ir pasitraukė. Dabar klausimas yra apie Bachmutą, tolesnis Bachmuto šturmas. Ar rusų pajėgos patyrusios tokių didžiulių nuostolių, kas taipogi yra neginčiama ir visiškai aišku, patyrė didžiulių nuostolių Soledare, ar kokį jos dabar potencialą turi ir kaip greitai gali jį, taip sakant, padidinti tolesniam Bachmuto šturmui. Tai čia greitai pamatysime per kelias artimiausias dienas, taip pat ir tai, kas yra su ukrainiečių kariniu potencialu, nes ir Ukrainos pajėgos, puikiai suprantame, patyrė didžiulių, milžiniškų nuostolių. Apie tos nuostolius įvairios informacijos yra, šiandien Podoliakas, pavyzdžiui, paskelbė, kad 77% Vagnerio samdinių Ukraina jau eliminavo. Žinia, kad man atrodo vien iš kalėjimų Prigožinas apie 40 tūkstančių kalinių yra užverbavęs į tas savo pajėgas. Kaip tuos skaičius visus žiūrėt? Ne, tai, nu, nežinau, 77%, tai čia man toks skaičius jau atrodo šiek tiek toks irgi panašus ir tam tikrą, kaip čia pasakyt, gudravimą, ta prasme, kad jeigu 77, tai suprastos skaičiaus detalumas tarsi sustiprina jo patikimumo įspūdį. Aš nežinau, kas čia gali apskritai iš Ukrainos pusės nustatinėti tokiu tikslumu, ypač tokios struktūros kaip ta Wagner vadinama nuostolis. Čia man daugiau panašu į tokį informacinę operaciją, bandymą daryti tokį informacinį brūkšnelį propagandinį poveikį. Na, aišku, kad didžiuliai, tai čia seniai tas buvo aišku ir matyti, kad yra milžiniški rusų nuostoliai, bet tai čia ar 77, ar 70, ar 69%, čia esmės nekeičia. Čia sakau, svarbiausias klausimas, koks dabar yra rusų potencialas, tiek reguliariosios kariuomenės, profesionaliosios kariuomenės, tiek ten tų mobilizuotų, tiek tos Wagner, toliau šturmuoti Bachmutą, kuris yra, na, čia esmingai svarbus. Ir jisai seniai buvo svarbus. Tai o kuo jisai esmingai svarbus? Kuo jisai esmingai svarbus? Kiek? Bachmuto Soledaro ašis buvo strategiškai esmingai svarbi nuo pat vasaros, kai dar vyko kautynės, dar nebuvo prasidėjęs Charkovo srityje kontrpuolimas ir vyko, kaip prisimename, mūšis dėl Severo Donecko. Tai, mano požiūriu, rimčiausi Ukrainos kariniai žurnalistai, ekspertai, analitikai ir kariškiai jau tuomet sakė, net ir Severo Donetskas ar kitos kryptis, čia yra daugiau tokie, na, simboliškai svarbus mūšiai, politiškai, jie nėra tokie svarbus, kaip Bachmuto Soledaro ašis, kur Rusija koncentruoja visas savo pajėgas. Nes tą ašį pralaužus ir užėmus Bachmutą, Rusija atsiveria didžiulis ir labai patogus logistinė prasme placdarmas į likusią Donecko sritį ir kertinius miestus ten. Kramatorską, Slovenską, Konstantinovką. Tai va, o politiškai dabar ypač tai yra labai didelė reikšmė, nes Rusijai reikia pergalių parodyti Rusijos pajėgoms, kad vis dėlto jos dar puola ir jos vis dėlto gali diktuoti iniciatyvą, gali laimėti pergalės, gali užiminėti vis naujus ir naujus miestus. Tai Rusijos ir politiniai ir kariniai vadovybei to desperatiškai reikia ir dėl to taip desperatiškai jis stengiasi tai daryti. Ramūnai, kaip pats vertini, kas vyksta kare ir kur reikalai link krypsta? Man atrodo, kad Vytautas čia viską išdėstė, o visa kita tai yra propagandinis tam tikras karas. Ir akivaizdu, kad Ukrainai reikia didesnės vakarų paramos, be ginklų nieko čia į gerąją pusę nebus. Tankų tabu buvo pramuštas jau, nu, čia aišku mėnesiais apie tai jau buvo kalbėta ir praeitą savaitę konkretikos atsirado, jau šalis pažadėjo ir Lenkai pulkelį ir Britai žiūriu keliolika challengerių. Keliolika, keli
pramušė, va, kaip sakai, dugną, kieno 4 tankai, 16 tankų, tai tas mes turbūt nekeisim. Kiek, sakė, reikia 300 minimum. 300 man teko girdėti iš atvirų šaltinių reikia. Europoje vien leopardų sąjungininkai turi apie 3000, tai lyg ir 10%. Į skaičių žiūrint, tai gal ir net būtų sudėtinga surinkt, bet į realybę žiūrint, surinkti tuos tankus, Vytautai Bruveri, gana sunku. Na, tai taip, akivaizdu, bet tas pagrindinis sunkumas kol kas matyti yra tas politinės valios ir koordinacijos trūkumas ir tame tarpe ir didžiosiuose valstybėse, pirmiausia, Vokietijoje. Tai čia išlieka pagrindinė bėda ir pagrindinė problema. Bet aš atkreipčiau dėmesį ne tik į ginkluotės, tą visą paramos ginkluotę aspektą, nemažiau svarbus, mano nuomonė, yra ir gyvosios jėgos klausimas. Kartu, tai ukrainiečių nuostoliai gyvosios jėgos ir pėstininkijos, tos mechanizuotosios pėstininkijos brigadų, kurios yra pagrindinė darbo jėga priešakinėse fronto linijose, nuostoliai yra akivaizdu dideli ir čia esminis klausimas, kiek greitai ir kiek efektyviai gyvoji jėga, kurios netenkama pakeičiama tokios pačios ar geresnės kokybės gyvąją jėgą. Kiek aš suprantu, ir karinių vadovavimų, ir logistikos, ir gyvosios jėgos kokybės problemos Ukrainos pusėje yra nemažiau gyvybiškai svarbios negu sunkiosios technikos ir artilerijos. Nu, dažniausiai sakoma, čia ypač tam Bachmuto ir Solidaro kontekste, ir šiaip jau vadovėlinis dalykas, kad puolančių nuostolis dažniausiai būna 3 kartus didesnis nei besiginančių. Aišku, gatvės ir miesto mūšiuose tai apsilygina, bet iš esmės tie, kurie puola 3 kartus daugiau patiria gyvosios nuostolių. Bet nu, Rusijai niekuomet tai nebuvo problema jokiais požiūriais, mėsa, atrankų mėsa ir biomasė. Ir tas pats Solidaro mūšis, nu, akivaizdžiai rodo. Tai Ukrainai šitas klausimas, kad rusų nuostoliai ar 3, 4, 5 kartus didesni, čia esmės nekeičia. Ukrainai svarbiausia jos pačios nuostoliai. Ir būtent gyvosios jėgos pėstininkijos, nes na, artilerija, sunkioji technika, bet viską laiko žmonės. Ir svarbiausias traiktelis šito pobūdžio kare, kurį dabar mes matome ir kurį mes matome ypač Donbase ir va tose vietose, apie kurias mes kalbame, svarbiausias vienas čia yra paprastas ukrainiečių pėstininkas, kuris pirmasis pasitinka priešą ir ant kurio viskas laikosi. Ramūnai Terleckai, šiaipgi praeitą savaitę ir ne tik jau praeitą kalbos apie tai, kad rusai ruošiasi dar vienai mobilizacijos bangai, ten apie 500 000 mobilizuot, ar kiek vis dėlto, kaip reikėtų tai vertinti, ar ką Vytautas Bruveris sako, nu, kiekybė kariai irgi be galo svarbi. Be jokios abejonės, Vytautas visiškai teisus. Ukrainiečiai patiria labai didelių nuostolių, apie tai nekalbama daug, bet pėstininkai. Pėstininkai yra šitame kare vienas svarbiausių motyvų. Gyvi žmonės, ir jeigu palygintume Ukrainos pajėgumus ir Ukrainos dydį su Rusija, tai sunku net palyginti. Tai rusai tikrai turi ir tų patrankų mėsos labai daug. Ir kai skeriai užeina, tai na, sunku kartais atsilaikyti net su geriausia technika. Taip, Vytautas labai teisingai sakė, ar ten 1-3 ar 5 žuvo, rusai turi savo tos biomasės labai daug. Ta reikia turėti omeny ir be pėstininkų, be gyvosios jėgos tikrai bus sunku atlaikyti. Juolab, kad ir trūksta ir pačios, ir sunkiosios technikos, ir galimybių numušinėti tas raketas, kurios dabar skraido ir greuna. Nu, dar karo ekspertai vis tiek pastebi, matot, žmonėm, bet reikia palaikymo raketom, artilerija, tankais ir kitais dalykais, koks čia resursas Rusijoje ir daug analitikų sako, kad jis irgi ne toks jau amžinas ir didelis be galo. Jo, bet tai nereikia pamiršti ir ten... Žmonėsgi su pagaliais neįsimuši. Na, kodėl? Matėm filmų, kurioje, koks vadinasi, rusų filmas Mikalkovo, kur
Pagaliais, jeigu ten kažkas sprogo, ar ten užėmė kažką, tai ten aš jau neprisimenu, esu matęs tokį filmą. Rusai su pagaliais, o pasižiūrėkime, Stalingrado mūšį ir dar kur nors duoda vieną šautuvą ir patronus penkiem kokiem žmonėm, kai tą nušauna, tai tada gauni ginklą, tai gali ir pagaliais eiti. Vytautai, kaip žiūrėti į tą kiekybę ir rusai ar kiekybę gali nulemti situaciją? Ne, tai kad Rusijos išteklių dar pakaks bent jau tokiam naikinimui, tokio masto ir tokio intensyvumo Ukrainos naikinimui, kokį dabar matome, tai yra akivaizdu, kad čia dar artimiausioje apžvelgiamoje ateityje Rusija tų resursų turės ir jinai tikrai nesiskaitys su jokiais resursais ir pirmiausia tą pačią gyvąją jėgą biomasę bus mobilizacijos bangų tiek, kiek reikės, kiek diktuos situacija ir čia jokių ribų Rusijos diktatūros viršūnės čia neturės, tas jau seniai aišku. Ir tai čia yra tokia realybė, į kurią reikia žiūrėti, kaip aš sakau, artimiausioje apžvelgiamoje perspektyvoje. Ir tas pats klaikus teroro aktas, kitaip nepavadinsi, aišku, ten ta raketa buvo taikyta greičiausiai į netoliese esančią elektrinę Dnieprę ir tiesiog, kadangi nepataikė į tą elektrinę, pataikė į gyvenamą namą, bet tai visiškai esmės nekeičia. Šitas klaikus teroro aktas, jis tai tiesiog rodo, koks yra Rusijos, kaip čia pasakyti, nusiteikimas ir kokia realybė toliau bus Ukrainoje. Tai čia mum, kolektyviniam vakaram, pagrindinis klausimas išlieka tas pats, kuris laiku bėgant vis aštrės. Kiek dar ilgai skendėsime tame strateginėme neapsisprendime. Nes būtent strateginio neapsisprendimo simptomas ir yra tas trūkčiojimas su karinė parama ir ginkluotė Ukrainai. Kągi, dar porą minučių pabaigai. Ramūnai Terleckai, Smetonos paminklas Vilniuje čia kaitina smegenis ir aistras politinės. Jūsų nuomonė, reikia pirmajam prezidentui paminklo Vilniuje, ar vis dėlto labiau įtikina tie, kad Smetona to nevertas? Na, niekais tai neužsiimsiu. Diskutuoti apie tai, ko nėra, ar čia reikia paminklą, ar nereikia, čia lygiai tas pats, kas diskutuoti, ar galima valgyti skėrius. Na, tai kur yra koks yra pagrindinis šiandien klausimas? Pagrindinis klausimas, tai didžiausia bėda ir problema yra karas Ukrainoje. Tai gal ties tuo ir susitelkime. Jeigu mes negalime paveikti nei rusų, nei dar kažko, bent jau bandykime įvardinti, kur yra stringama iš tikrųjų apsisprendime vakarų. Ir kas yra Vokietija, ir kai pabandykime įtikinti, reikia ginklų, tai pabandykime vakarus kažkaip tai ten dėti visas pastangas įtikinti. O bus paminklas Smetonai, nebus paminklas Smetonai. Nesvarbus klausimas. Smėlio dėžiai, čia kaip visi diskutavo, ar per naujuosius metus reikia fejerverkų šaudyti. Na, gal kam iš tikrųjų atrodo labai svarbus klausimas, kas turi ten gyvuliukų ar dar, nežinau, bet man tai atrodo tikrai ne esmė. Bet, na, kita vertus, galvoju vis tiek, nu, tai, kas darosi Ukrainoje ir iš esmės kokie sprendimai, nusprendžia užduoda toną greičiausiai labiausiai Jungtinės Amerikos valstijos, sakykime, ar dėl ginkluotės, ar kitos didžiosios Europos šalis. Nu, bet įtraukia ne visada akmenukų paratais galima primesti ir iš Vokietijos pusės. Vytautai, kadangi Ramūnas čia taip nusišalino nuo temos apie Smetoną, o jums kaip istorikui nuo šitos temos neleisim nusišalinti? Ne, tai aš nuo jos ir nenusišalinu, turiu savo nuomonę, manau, kad to paminklo nereikia. Esminis argumentas kodėl? Todėl, kad smetoninė Lietuva kaip politinė santvarka ir politinis režimas nėra tas istorinis simbolis ir tas istorinis paveldas, kuriam mes turėtume statyti paminklus.
nereikėtų. Čia kažkas net sakė, kad rinkimų metu nuo šitos temos reikėtų nusišalinti. Man atrodo, Seimo pirmininkė Čmilytė, jūs manot, kad čia su rinkimais susijęs šitos temos ištraukimas ir išlindimas? Gali būt, manau, kad taip, nes bet šita tema, jinai senai yra. Ir aš ją performuluočiau, aš čia siūlyčiau šiek tiek atsitraukti nuo pačios prezidento Smetonos asmenybės. Čia problema yra rimta. Kaip mes formuluojame, kokį mes formuluojame savo santykį va būtent su ta Lietuva. Kaip mes kaip visuomenė ir valstybė, kokią vietą savo istorinėje atmintyje, istorinėje savimonėje, savo tapatybėje istorinė galę skiriame šitą vietą. Ar tradicinį, įprastą, žodžiu, tą tokį tradicinę prasme, tautininkišką tautinį, kuris yra visiškai, visiškai, ta prasme, besąlygiškai adoracinis ir yra tokia viena iš esminių tos tradicinės tautinės, tautininkiškos istorinės savimonės dalių, ar vis dėlto mes bandome kažkaip tai kritiškai reflektuoti tai ir permastyti ir skirti jam kažkokia kitokia, labiau kritiškai vertinama vieta savo istorinėje atmintyje ir istorinėje tapatybėje. Aš linkęs būtent į pastarąjį požiūrį. Nu va, aišku, paminklas yra turbūt pretekstas uždegti tą ideologinių, kultūrinių, rusenantį ir vis užsidegantį laužą karų. Smėlio dėžėje. Smėlio dėžėje, Ramūnas sako. Greičiausiai, galbūt ir smėlio dėžėje, bet, nu, jinai egzistuoja, ta smėlio dėžė. Ir čia jisai problemos, objektyviai egzistuojančios temos problemos, tai nepašalinti. Nu va, Ramūnai, tiek smėlio dėžė egzistuoja Lietuvos, nepaisant to, ar karas už vartų, ar dar kažkas, bet to smėlio dėžė, sako, nepašalina niekas. Dėja, bet egzistuoja, nuo to, ko pradėjom šią laidą, tai savivaldybių rinkimai yra sekus, kaip ir visas sekus politinis gyvenimas, kaip Vytautas sakė, ten nieko mes šiandien nepasakysim, bet nėra nei naujų idėjų, nei naujų lyderių, tai vat ir žaidžiam smėlio dėžė. Kągi, smėlio dėžiai žaidžiam toliau. Ramūnas Terleckas, verslo klasės redaktorius, ir Vytautas Bruveris, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius. Ačiū redaktoriams už tai, kad buvot su mūsų klausytojais. Ačiū visiems tiems, kurie klauso laidos. Dienos klausimas 13:05, mano vedama laida, ir joje čia apie Hario memuarus kalbėsim ir dar kalbėsim apie turbūt pensijinio amžiaus reikalus. Likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai.